Vis tiem. Lietuvos gyventojų užkrėstumą žarnyno parazitinėmis ligomis įtakoja įvairūs veiksniai. Įtaką turi pastarųjų metų tendencijos, maisto pristatymo globalizacija, didėjantis šviežių vaisių, daržovių, jūros gėrybių vartojimas, imigracija ir keliautojai besivystančias tropinės, subtropinės šalis skaičiaus didėjimas. Siekdami išsiaiškinti, kokiosgi žarnyno parazitozės dažniausiai nustatomos parazitologinių tyrimų metu, kokio amžiaus lyties asmenys labiau užsikrėtę, statistiškai apdorojame tyrimų rezultatus ir palyginome tyriamųjų grupės. Tai turime dvi didelės grupės tyriamųjų, tai yra diagnostiniai pacientai ir profilaktiniai epidemiologiniai. Ir tai yra 2009-2012 metų duomenys. 2009-2012 metais mūsų poskyryje diagnostikos tikslais ištirta 1631 asmuo, 367 vyrai, 669 moteris ir 595 vaikai iki 17 metų. Tyriamoji medžiaga išmatos, apie enterobiozę aš pakalbėsiu atskirai, kadangi tai yra kita tyriamoji medžiaga nuograndos. Iš 420 asmenų, tai yra apie 26%, rasta įvairių žarnyno parazitinių ligų sukėlėjai. Lytis įtakos neturit, kaip matote, vyrai ir moteris užsikrėtė panašiai. Vaikai sudaro 11,8%. Tyriamųjų amžius yra nuo kūdikių iki 90-mečių. Matome, kad dažniausiai tyriami 1-4 metų amžiaus vaikai, jie sudaro nuo 4-8% visų tyriamųjų, rečiausiai tyriami 10-21 metų ir vyresnio nei 54 metų amžiaus asmenys, jie nesudaro nei 1%, nesiekia nei 1%. Matome, kad jauniausioje amžiaus grupėje yra mažiausiai užsikrėtusių, o užsikrėtimas žarnyno parazitais didėja proporcingai su amžiumi ir vyresnių nei 56 metų asmenų siekia 39%. Viso rasti 23 rūšių žarnyno parazitinių ligų sukėlėjai, 11 rūšių pirmonis ir 12 rūšių helmintai. 3,6% asmenų rasti dviejų rūšių sukėlėjai ir 0,5% asmenų rasti trijų rūšių sukėlėjai vieno tyrimo metu. Jei pagal sukėlėjus iš patogeninių pirmuonių pirmauja blastocistis hominis, sudaro 19%. Antroji vietoje 1,6% yra amebiazės sukėlėjas Entamoeba histolytika. Reik pasakyti, kad amebiazės sukėlėjus mes pastaruoju metu nustatome tikrai dažniau. Tai yra tiek įvežtiniai, tiek vietiniai atvejai. Lemblijos yra trečioje vietoje, taip pat pasitaiko kriptosporidijos, stiklosporos ir dientamoeba. Iš nepatogeninių situacija panaši, dažniausiai nustatomas entamoeba coli. Iš helmintų pirmoji vietoje 0,7%, apskritai helmintų rasta apie 2% užsikrėtusių asmenų, o pirmoji vietoje yra skaridės 0,7%. Žuvinio kaspinuočio difilobotrium latum rasta daugiausiai 12 metais viso 3 atvejai, kai iki to buvo nustatomi tik pavieniai atvejai. Taip pat buvo keli strongiloidozės atvejai, vienas vietinis
iš Kauno. Vyras niekur nebuvo išvykęs. Taip pat turėjom tokį vieną unikalų atvejį. Bertiela species yra beždžionių kaspinuotis. Literatūroje aprašyta apie 50 atvejų šito susirgimo pasaulyje. Spalinės randomos atsitiktinai, tiesiog tai atsitiktinai, todėl toks mažas procentas. Opistorchis, katinės siurbikės sukėlėjas, tai yra įvežtinis. Trichostrongilus taip pat buvo vienas atvejis įvežtinis. Turėjom vieną labai įdomų atvejį, moteriai radomi lašišinių žuvų nematodų kiaušinėlių. Manome, kad neparazitavo organizme, o tiesiog tranzitų praėjo žarnyną. Nes sekančių tyrimų metu mes neberadome kiaušinėlių. Na ir literatūra nėra prašyta, kad lašišinių žuvų nematodai sukeltų žmonėms susirgimą. Ryškaus sezoniškumo nestebėta. Manome, kad pacientai tiesiog ištyriami pavėluotai. Pirmiausia, ieškoma kitų ligų, atliekami brangus tyrimai ir kai priežasties nerandama, paskiausiai paskiriamas parazitologinis tyrimas. Kadangi daugiausiai parazitologinių tyrimų metu randama blastocistis, norėčiau šiek tiek plačiau pakalbėti apie šitą sukėlėją. Iki šiol mokslininkai ginčijosi dėl šio sukėlėjo patogeniškumo, bet pastarųjų metų moksliniai tyrimai rodo, kad egzistuoja patogeniniai ir nepatogeniniai genotipai, dauguma jų zoonozinės kilmės. Pavyzdžiui, potipis pirmas randamas tik simptominiams pacientams, todėl siūlome blastocistis vadinti ne blastocistis hominis, o blastocistis species. Ir tik trečias potipis teisėtai gali būti vadinamas blastocistis hominis, nes parazituoja tik tai žmogaus organizme. Patogenezija dalyvauja blastocistis proteolizniai fermentai, kurie sutrikdo žarnų barjerinę funkciją ir sudaro palankias sąlygas kitiems patogenams. Liga neturi specifinių požymių, būdingas ūmus ar lėtinis viduriavimas, pilvo bambos srities skausmas, vidurių putimas, gurguliavimas, pykinimas. Blastocistis hominis siejamas su dirgliosios žarnos sindromu. Ir esant dirgliosios žarnos sindromui, tikslinga atlikti parazitologinį tyrimą. Tai yra ilgalaikė infekcija. Blastocistos žmogaus organizme gali gyventi savaitės, mėnesius ar metus, kadangi būdinga autoinfekcija. Daugelis tyrimų parodė, kad daugiau nei 5 blastocistų radimas mikroskopo regėjimo lauke susijęs su ūmiais virškinimo trakto simptomais. Mes paanalizavome, kiekgi mes tokių pacientų turime, kuriems randama daugiau nei 5 blastocistos regėjimo lauke. Šių pacientų yra beveik 75%. Ir mes randam nuo 14 iki 40, net iki 120 blastocistų regėjimo lauke. Tuo tarpu vaikams tirtiems profilaktiškai, vaikams iki 11 metų, blastocistų mes radome 1,10% ir tik 13% turėjo daugiau nei 5 blastocistas regėjimo lauke. Jei pagal amžių suskirstytumėm, tai iki 6 metų 5% užsikrėtusių, tačiau jau nuo 7 iki 17 užkrėstumas padidėja 11%. Jei kalbėti apie profilaktinius tyrimus, 2011 metais mes ištyrėme 1360 vaikų ir tik 2,43% vaikų rasta parazitų. Du sukėlėjai rasti trims vaikams.
Na, o vaikams iš globos namų apie 15% rasta užsikrėtusių lemblių cistomis. Atskirai norėčiau pakalbėti apie enterobiozės tyrimus, profilaktiniais tikslais tirtų vaikų 11-12 buvo 4563 ir 16% rasta užsikrėtusių. Pagal amžių, nors daugiau ištyriami iki mokyklinukai, tačiau jų rasta 15%, o vyresni 7-11 metų 20%. Pagal lytį berniukai mergaitė susikrėtė vienodai. Pagal gyvenamąją vietą daugiausiai užsikrėstų surasta globos įstaigoje ir dažniau kaime nei mieste. Na, diagnostinių pacientų 11-12 mes turėjom nedaug. Nedaug kreipėsi dėl enterobiozės, nors vyrų ištirta nedaug, tačiau 27% yra užsikrėtusių, vaikų 9% ir 10% moterų. Išvados. Dažniausiai aptinkamas žarnyno parazitas yra blastocystis pezias. Su amžiumi užsikrėtimas žarnyno parazitais didėja proporcingai ir vyresnių nei 56 metų siekia 39%, lytis nereikšminga. Enterobius vermikuliaris užsikrėtė 16% vaikų, labiau užsikrėtė 7-11 metų kaimo vaikai. Ir planuojant profilaktinius epidemiologinius tyrimus, tikslinga pasirinkti kontingentą, pavyzdžiui, vaikų globos namų vaikai. Čia pavaizduotas žarnyno parazitų kokteilių vakarėlis. Ten kampe kairiam viens kitam sako, einam pasirsim kraujo. Ačiū uždėmesi.